Dar vasario mėnesį prasidėjo pienininkų protestai dėl Lietuvoje itin nukritusių pieno supirkimo kainų nerimsta. Trečiadienį prie vyriausybės nedidelę protesto akciją surengė ūkininkai, prašo valstybės 40 milijonų eurų paramos. Protestuotojai rankų nuleisti nežada ir tikina, neatsižvelgus į jų prašymus, bus rengiami masiniai protestai, kurie galėtų vykti jau po 2 savaičių. Žemės ūkio ministerija vasario pradžioje, kai Lietuvoje itin nukrito žaliavinio pieno supirkimo kainos, kreipėsi į Europos komisiją. Su prašymu skirti lėšų iš Europos komisijos žemės ūkio sektoriaus krizių rezervo. Tačiau prašymas buvo atmestas. Ministras Kęstutis Navickas teigia, kad ketvirtadienį bus aptarta bendra Lietuvos ir Latvijos pozicija, kuria bus siekiama dar kartą įtikinti Europos komisiją remti abiejų šalių ūkininkus dėl kritusių pieno supirkimo kainų. Mes, kaip ir pasakėm, kad pirmiausia turime susiderėti dėl trumpojo laikotarpio priemonių, nes trumpojo laikotarpio priemonės yra reikalingos tam išspręsti šitai krizei, nes jeigu pradėsim nuo ilgalaikių priemonių, tai ūkiams paprasčiausiai to net nebereikės jų, nes nebebus tų ūkių fiziškai. Jie užsidarys, nes kol rizikos fondas pradės normaliai funkcionuoti, prireiks 3-4 metų ir tai jis padės ne visiems. Gal reikėtų paprasčiausiai išeiti žmonės ir pakalbėti, ir pasakyti, kokią situaciją, ką mums daryti, ko mums tikėtis, ko mums laukti. Ar ministras, ar premjerė vis tiek mums turėtų duoti aiškesnį atsakymą, ko mums reikia tikėtis, kaip toliau elgti su savo ūkiais ir kas mūsų laukia.